Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Iki radio klausytojai, kaip ir kiekvieną trečiadienį, pradedame laidos Ekonomika šiandien transliaciją. Ir šį kartą ją vedu aš, Marija Vyšniauskaitė, Laisvosios rinkos instituto švietimo centro vadovė. Ir artėjant rugsėjo pirmąjį yra gera proga pakalbėti apie švietimą. Šį kartą kalbėsime apie kiek lietuviams neįprasta jo forma, tai yra mokymą namuose. Ir šiuo metu Seime rengiamasi įteisinti galimybę vaikus ugdyti šeimoje. Iki šiol buvo galima mokytis tik nuotoliniu būdu ir tik specialiųjų poreikių ar tam tikrų sveikatos problemų turintiems vaikams, gavusiems taip patvirtinančią pažymą. Nauja tvarka leistų vaiką mokyti namuose ir tiems, kurie yra nepatenkinti mokyklinio ugdymo kokybę ar tiesiog turi individualių išskirtinių poreikių. Mokymasis šeimoje yra įteisintas daugelyje šalių, tarp jų ir mūsų kaimyninėse Lenkijoje, Latvijoje, Estijoje. Tai apie tai, kokius iššūkius kelia mokymo namuose įteisinimas Lietuvoje ir kada mes tokį variantą turėsime. Šiandien kalbėsime su Seimo nariu Gintaru Steponavičiumi. Labą dieną. Sveiki gyvi. Ir ugdymo šeimoje entuziastė viešosios įstaigos Meda Project steigėja Eglė Viršininienė. Sveiki, Eglė. Gerą dieną visiems. Eglė, tai pradėkime nuo jūsų. Esu girdėjusi, kad jūs pati didžiąją dalimi savo dukrą ugdėte namuose. Kokie yra dažniausi šeimų motyvai, kodėl jos nusprendžia ugdyti vaikus namuose? Ugdyti vaikus šeimoje arba namuose šeimos nusprendžia ne vien dėl to, kad mes nesame patenkinti 100% teikiamą švietimo sistemos kokybę, nes viskas atsimuša į žmogiškuosius išteklius ir švietimo ministerija kaipo institutas nėra jinai blogio kažkoks tai įsikūnymas jokių būdų, tiesiog atitinkami žmonės galbūt nėra pasirengę tiek kokybiškai gyvendyti atitinkamas savo funkcijas, savo asmenėse darbo veiklose. Tai tiesiog tam tikri tėvai, matydami savo vaiko atitinkamus gebėjimus ir vildamės ir turėdami poreikį tuos vaiko gebėjimus išlaikyti ir juos ištobulinti vietoj to, kad jie būtų demotyvuoti, nusprendžia vykdyti tokią būtent ugdymo formą, kaip ugdymas iš šeimoje. Ar populiari yra tokia forma Lietuvoje? Aš žinau, kad tai yra nelegalu, bet vis tiek yra šeimų, kurios tai daro. Ir kaip jūs apeinate, va čia yra įdomus klausimas, kaip jums pačiai pavyko apeiti tą sistemą? Labai paprastai, tai joks apėjimas. Tu ieškai būdų pagal įstatymą. Įstatymas leido ugdyti vaikus nuotoliniu būdu. Tai aš kaip mama, ką dariau, aš pati mokiausi užsienyje ir pati dukra mokiau nuotoliniu būdu iš užsienio Lietuvą, miksuodama ugdymosi šeimoje arba ugdymosi švietimo sistemoje, tas vadinkime laiko rodiklius. Tai šiek tiek būdavo mokykloje, šiek tiek būdavom kelionėse, tą daro dauguma šeimų, nes kito kelio šiuo metu nėra. Kitas kelias, ką Lietuvos valstybė su tokio įstatymu, tai, vadinkime taip, su vengimu priimti ugdymosi šeimoje įstatymu, priverčia šiuo metu, skaičiaus tiksliai nepaminėsiu, tėvus iš principo išvykti iš Lietuvos ir mes gaunam kiekvieną dieną laiškus ir vakar gavome laiškus artėjant rugsėjo pirmąjį. Mes norime būti Lietuvoje, mes norime gyventi Lietuvoje, mes norime dirbti ir ekonomiką kelti Lietuvoje, bet mes tos galimybės neturime. Todėl, kad kai mes grįžtame į Lietuvą, mes esame persekiojami. Ir ne tai, kad persekiojami, bet vykdomas yra tiesioginis institucinis smurtas prieš šeimas pagal įstatymo raidę. Pone Gintarai, sakykit, kaip atrodytų mokymas šeimoje arba ugdymas namuose, jeigu jisai būtų įteisintas? Ar kiekviena norinti šeima galėtų tai daryti? Na, visų pirma, aš tikrai noriu pasidžiaugti, kad būtent tėvų iniciatyvos entuziazmo dėka mes susitelkėme ties šiuo klausimu Seimo lygiu, kartu su kelių visuomeninių organizacijų aktyvų parengėme įstatymo pataisą, švietimo įstatymo naujo straipsnio, specialaus straipsnio, kuris rekomenduotų būtent ugdymą arba mokymą šeimoje ar namuose, terminas yra sąlyginis, sakykime. Ir ši pataisa yra registruota šių metų pavasarį, mes esame pradėję ją svarstyti, bet pagrindiniai jos principai yra keli. Viena vertus, mes tikrai gyvename atviroje demokratinėje valstybėje, kurioje turime gerbti tėvų pasirinkimą,
turime pripažinti, kad švietimo ugdymo įvairovė yra irgi didelė vertybė ir suteikti individualių vaikų poreikius atliepiančius ugdymo būdus yra valstybės pareiga ir mūsų kaip politikų atsakomybė, kad tai būtų sutvarkyta. Mes irgi suprantame, kad negali atidaryti visų langų durų iš karto ir todėl ruošdami šią pataisą įtvirtiname, kad leisdami vaikus ugdyti šeimoje kartu numatėme ir saugiklius. Visų pirma, toks ugdymas namuose būtų įmanomas tik tai tėvams pasirašius sutartį su konkrečia mokykla, kuri ta mokykla nori ir yra pasiruošusi talkinti tėvams. Taip pat ta sutartis, mes suprantam, kad ir įstatymo lygmėm galima apibrėžti tam tikrus principus, ta sutartis turėtų numatyti, kad mokykla turėtų A padėti, aprūpindama reikomomis ugdymo priemonėmis pagal vaiko poreikius ir iš kitos pusės taip pat numatytų tam tikrą pagalbą ir priežiūrą, sekant vaiko pažangą, padedant užtikrinti socializaciją vaiko, kad jis nebūtų izoliuotas ir blogiausių atveju tais, jau, sakykime taip, blogojo scenarijaus atveju įsikišti, jeigu būtų aišku, kad vaikas na, iš ties yra atsidūręs tokioje rizikos situacijoje ir nėra laikomasi tų įsipareigojimų. Tai man atrodo, kad tai yra tikrai jau gerokai išdiskutuota ir pakankamai apgalvota pataisa. Ir nebejoju, kad rudenį mes ne tik grįšime, bet Seime ir turėtume priimti šį pakeitimą tam, kad gerai ne nuo šių metų rugsėjo, bet jau artimiausių metų bent dalis tėvų galėtų realizuoti savo konstitucinės teisės. Tai ar teisingai suprantu, kad iš esmės vaikas mokysis pagal tas pačias bendrojo ugdymo programas, jisai turės atsiskaitimus mokykloje kiekvienais metais ar dažniau? Marija, taip, tai jūs tiksliai formuluojate, kad ir įstatymo lygmeniu mes numatome, kad vaikai turi būti ugdomi net ir šeimoje laikantis nustatytų reikalavimų, tai yra pagal bendrasias ugdymo programas, priklausomai kokia tai yra amžiaus grupė vaikų. Ir atitinkamai atsiskaitimo dažnis jis nėra tiksliai aprašytas įstatymė, jis yra įtvirtintas kaip svarbus principas, kad nuolat vaiko pažanga būtų sekama ir atitinkamai jo ta pažanga būtų užfiksuota vienais ar kitais būdais ir tam tikrais periodas. Toliau ministerija ir vyriausybė turės jau detaliau apibrėžti, kaip visą tai veikia praktikoje. Ar yra kažkokie keliami reikalavimai tiems tėvams, kurie norės mokyti namuose? Na, kiekviena mokykla turi specialistus, kurie ne tik pedagogai yra, bet ir psichologai. Reikiamais atvejais mokykla gali pasitelkti specialistus iš išorės tam, kad įsitikinti, pradedant vaiko teisių profesionalais ar kitais žmonėmis, kurie turėtų pasižiūrėti, ar tai nėra rizikos šeimos, ar tai nėra, tarkim, kokios nors sektos, kurios na, išties keltų grėsmę vaiko raidai. Tai tuos dalykus be abejo mokykla kartu su kitų institucijų atstovais turės prižiūrėti. Ir tas yra įstatymo pataisoje man numatyta. Irgi šiek tiek domėti šitą temą ir gal žiūrėti, ką apie tai mano tie ugdymosi šeimoje entuziastai ir yra didelė abejonė dėl tų patikrinimų ir įvairių reikalavimų šeimai, kurie tarsi nėra keliami, jeigu vaikas eina įprastu būdu į mokyklą. Egle, kaip jūs vertinate visus šitus pakeitimus įstatymo, ar nėra tų perteklinių reguliavimų, kaip manote? Pradžia, ką minėjo gerbiamas Seimo narys, buvo labai graži, buvo apdėlioti, kad atvyksta šeima iš švietimo įstaiga. Ten yra kompetitingi asmenys, tai yra vadovas, socialinis pedagogas, psichologas, kurie turi kompetencijas įvertinti šeimos, iš tikrųjų situaciją, ar jie yra krizinėje būsenoje, pačių tėvų psichologinę, vadinkime, būseną, mąstyseną arba kitas detalės, kurios yra svarbios ugdant vaiką šeimoje. Ir tai buvo gražu, ir atsiskaitimai tie buvo gražu, ir tas institutas kaip švietimos mokykla pati institucija, jos pilnai pakanka toliau ugdytis vaikų šeimoje ir grįžti
atsiskaityti ir vėl toliau vykti ugdyti šeimoje. Bet po įvairiausių, vadinkime, pakeitimų arba pataisų arba grįžimo į Seimą su to pačiu įstatymu, kaip iš švietimo, konkrečiai švietimo ir mokslo ministerijos, sporto ministerijos, mes gauname raštą ir atsakymą, kad sistema truputėlį kinta. Kinta vien dėl to, kad pačios savivaldybės ir pačios švietimo institucijų, vadinkime, administracijos nelabai yra suinteresuotos ir nelabai, vadinkime, jautri yra tema ir jos bijosi, vadinkime, natūralu, kas yra nauja, tas kelia baimę, nes kelia nežinomybę. Tai tas grįžtamasis ryšys ir kaip ir atsisako mokyklos vykdyti tokią paslaugą teikti, nes tai yra nežinia. Viskas yra suprantama netgi iš visų mūsų organizacijų pusės. Ir tada iškeliamas toks kelias. Aš, kaip mama, norėdama savo vaiką ugdyti šeimoje, pirmiausia ateinu į savivaldybę. Savivaldybė antra siunčia mane į vaiko gerovės komisiją. Kam tekia yra šitoje žemėje susidurti su vaiko gerovės komisijomis, tai yra viena šališka, galbūt arba nešališka, aš nebeivardinsiu, bet tai yra tarsi tam tikras mini teismas, mini vertinimas ir susidarantis iš 7 komisijos narių, kuri įjungia vaikų teisės, PPT tarnybos ir visos kitos pareigūnai, vadinkime. Bet vaiko teisų tarnyba įvertinusi gerovės komisiją, įvertinusi šeimą, tada jeigu jinai priima teigiamą atsakymą, jinai gražina į savivaldybę atsakymą, tada savivaldybė parenka mokyklą. Ir mokykla tik tada teikia šitą paslaugą. Bet dabar jūs uždavėte puikų klausimą, kokie turėtų būti tėvų įsilavinimai arba kokie reikalavimai yra keliami šeimai, kad jinai galėtų ugdyti. Iki šiol, kaip ir minėjo gerbiamas Seimo narys, pavadinimas buvo toks klausimo reikalas, buvo mokymasis šeimoje. Kai šitas įstatymas buvo iškeltas, taiga visas įstatymas buvo pavadintas ugdymasis šeimoje. Ir tai sąmoningai, techniškai, pagal įstatymo raidę buvo labai taip, nu, mano akimis gudrus ėjimas. Paaiškinsiu, kodėl pagal įstatymo raidę gudrus ėjimas. Dėl to, kad kai mokaisi šeimoje, tai tu ateini švietimo įstaigą, tu teikia paslaugas, tu grįžti vėl atsiskaitinėji, kaip oboliukus savo surinktus parsineši į savo namus. O štai čia, kai tu patampi ugdymasis šeimoje, tarsi atsakomybė pilnai įstatymiškai norima perleisti šeimai. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šeimai, kai jinai bus gerovės komisijoje vertinama, jinai turės turėti tokius pat įsilavinimus, dabar yra toks reikalavimas keliamas, kaip ir administracijos direktorius, socialinis pedagogas, švietimo. Tai yra, kad turi turėti pedagoginį įsilavinimą, aukštą įsilavinimą, turi turėti arba socialinį pedagogiką, tam tikrų žinių, tada turi sudaryti planą ugdymosi. Taip pat kaip ir mokykla, kaip tu ugdysi planą, su tuo ugdymosi paruoštu planu turi teikti paslaugą. Tai aš dabar susidariau paprastą įvaizdį, kad aš, pavyzdžiui, turinti 3 įsilavinimus aukštuosius ir 15 metų patirtį švietime, aš tą galėsiu daryti. Kiek tokių tėvų yra dar Lietuvoje? Aš esu drasi nueiti į gerovės komisiją ir būti vertinta. Bet vadinasi, tokių šeimų per Lietuvą bus gal tik tai 10 vienetų, vietoj galimų 4000 vienetų pagal statistiką, pagal paskaičiavimą, kurią mes išvedėm formulę. Tai dabar remiantis šiais faktais, valstybė daro viską, kad tūkstančiai šeimų, kurios yra išvykusios, privestos, tiksliau įvardinsiu tą žodį, išvykti iš Lietuvos, ir jeigu mes norėtų grįžti su vaikais į Lietuvą, grįžti pas savo tėvus, pas senelius vaikus galų gale parvežti, ir jeigu mes kalbame apie tą vaiko gerovę, tikrąją vaiko gerovę, tai šitas dabar lankas, apylankas, kuris normas padaryti vietoj to A taško A į tašką B nueiti, yra kaip ir stabdomas. Ir galutinis mūsų galutinė diskusija, kurioje gerbiamas Seimo narys nedalyvavo, tai vyko tiesiog prie uždarų durų, mes susirinkome atstovai skirtingų organizacijų, švietimo ir mokslo ministerijoje, išgirsti dar kartą atstovų nuomonės. Ir mes supratome, kad įstatymai sugražinti į tą pirminę stadiją, nes 2012 metais grįžkime prie fakto, kad buvo ši galimybė Lietuvoje vaikus mokyti šeimoje, tik šitas įstatymas buvo pakeistas. Tai šito įstatymo pakeitimu mes tiesiog norime sugražinti tai, kas buvo. Nieko naujo nenorime padaryti Lietuvoje. Ir visi tie nauji pertekliniai, kaip jūs sakote, reguliavimai, jie atsiradę yra su naujų statymo pakeitimu, ar ne? Taip, bet kur mes toliau keliaukime? Mes esame pasirengę kaip NVO organizacijos turinčios kvalifikacijas ir leidimus padėti valstybei,
kad šitas įstatymas būtų sugražintas. Kaip mes ketiname tai padaryti? Labai paprastu būdu. Iškėlėme elementarią mintį, kuri jau buvo rezgama 5-6 metai atgal, nes šitas įstatymas, kaip žinote, keliauja vėl į savo buvusią padėtį 6 metus. Šešis metus vien dėl to, kad keičiasi valdžia ir vėl įstatymas kažkur užstringa ir vėl mes turime sugrįžti prie to pačio ir kalbėti vėl apie tą patį, kas jau visam pasaulyje yra labai senai žinoma ir netgi 70 metų jau taikoma Amerikoje ir atlikti yra visi tyrimai, visi reikalavimai ir visi pliusai jau yra seniai sudėlioti. Per kalbam apie tyrimus, man iš tikrųjų dar labai įdomus tas klausimas, nes dažniausiai kritikai iškelia tą klausimą, kaip yra su tėvų kompetencijom, ar ne, ir tikrai visiems yra didžiausi nuogastavimai, ar tėvai bus pasirengę ugdyti tuos vaikus, juk iš tikrųjų nesame nei visų dalykų specialistai, nei būtinai turime pedagoginį išsilavinimą, tai tarsi atrodo suprantamas valdžios noras kažkaip tai įdėti tą saugiklį, kad tas ugdymas iš tikrųjų būtų kokybiškas. O ką rodo tyrimai, ar tiems tėvams reikia išsilavinimo, ar nuo to priklauso ugdymo kokybė. Taip, Marija, labai puikus klausimas ir aš noriu užbaigti savo pirminę mintį, nes kaip tik įjau prie išvados. Tai ta išvada yra paprasta. Mes kaip NVO sektorius ir gerbiamo švietimo mokslo sporto ministerijų atstovų irgi mintimis, svarbu, kad įsisteigtų Lietuvoje apskritai naujas kaip institutas, nauja organizacija, kuri būtų skirta ugdymusi šeimoje arba priimti šeimas, kurios yra mokomos vaikus savo šeimoje. Kam tokia institucija arba organizacija ir mes esame pasirengę ją įkurtinti, nes tokių organizacijų yra virš 10, kurios turi visos įsilavinus, susilavinimai savo specialistus, kurios priimtų kaip mokykla tas šeimas, mes žinome puikų skaičių, kiek jų yra per Lietuvą, kur būtų vykdomi vertinimai tų tėvų, ar su jais verta pasirašyti sutartį, ar neverta pasirašyti sutartį ir būtų sudaryta visa platforma, net nebūtų, jinai jau yra sudaryta, nes tai vyksta Lietuvoje, tik vyksta kitokia forma ir mes esam pasirengę padėti perimti visą tą naštą, teisinę netgi naštą, tos organizacijos įkūrė vieną instituciją ir tam nereikėtų keisti kurvos įstatymų. Pone Gintarai, kaip jūs manote, ar būtų įmanoma tokia nepriklausomos organizacijos veikla, kuri aš noriu pažymėti. Išspręstų. Tai būtų mokykla ir jinai būtų teisiškai visiškai paklausi, priklausoma švietimo mokslo ministerijai, tik jinai būtų tas taškelis, kuris priimtų, nuimtų nuo visų savivaldybių, vadinkime nuo visų švietimo įstaigų vadovų atsakomybę, nes tai būtų vienas taškas, kur neštų visą atsakomybę ir tėvų kaip instituto tolimesnio, kurie ugdo vaikus šeimoje, apmokymus rengtų. Apmokymus, ne tik vertinimą, bet ir apmokymus. Mokymus parengimą. Bet tikriausiai tam vis tiek reikia pasirengti tiek visą teisinę bazę, tiek kitus dalykus. Na, tikrai mes jau bandom paliest labai specifinius kai kurios aspektus susijusius su įstatymo veikimu. Iš tiesų, anksčiau atrodytų teisės dokumentuose buvo įteisinta, bet realiai tai buvo mirusi norma, nes teisingai pastebi tėvų atstovai, kad dažnai tai buvo žiūrima, kad yra beveik nesunešiojamos kurpaitės norintiems tai realizuoti. Įvairūs biurokratiniai trukdžiai, nepasitikėjimas tėvais, nu, tai yra dar dažnai pasitaikantis atvejas. Tai todėl apie saugiklius mes ir kalbėjome ir aišku, puiku būtų, jeigu visa eilė, visas rinkinys organizacijų visuomeninių pasiektų tokią brandą ir patys tėvai vieni kitiems padėtų. Pagaliau atspirties taškas yra labai geras, Lietuvoje yra vis daugiau ugdymo įstaigų, kurios yra iš esmės pačių tėvų inicijuotos ir įsteigtos, taip vadinamos tėvų mokyklos, tai yra vakarietiška, normali praktika ir nuo to atsispiriant, manau, ir pačios mokyklos tokios būtų artimiausi partneriai padedant tėvams prisimti dar didesnį atsakomybę, bet mano mintis ir kolegų, kurie mes Seime esame iniciatoriai šito pakeitimo, yra ta, kad mes pirmiausia turėtumėme uždegti žalią šviesą, nesukuriant labai didelių barjerų, mes tą suprantame, ministerija ir valstybės institucijos turbūt norėtų žymiai daugiau tų saugiklių, nei mes įsivaizduojame, bet kita vertus, geriau tegul būna pradžioj kelios dešimtis tėvų, kad mes pamatytumėm, kaip sistema veikia, nei diskredituoti pačią idėją, kai
per daug laisvai, na, visas startuotų. Taip, tai turime nuosekliai atsargiai, bet labai taip, aiškiai duoti žinią. Paskutinę minutę ir aš tada turiu, Gintarai, jums paskutinį klausimą labai trumpai, kaip atrodytų finansinis aspektas. Jeigu šeima ugdo vaiką namuose, ar jie gauna kažkokį krepšelį ar ne kaip mokinio krepšelį, kaip tai atrodytų labai trumpai? Ta turės, kaip finansinė pusė yra sutvarkyta, turės apibrėžti vyriausybės nutarimas, kuris yra bendras reglamentuojantis mokyklų finansavimo tvarką. Per sutartį su mokykla būtų aiškiai įtvirtinta, kad tikrai nesunku paskaičiuoti sumą per metus skiriamą vienam vaikui valstybės lėšų biudžeto ir atitinkamai tada turėtų būti pasidalinta, kokia dalis tenka mokyklai, kokia tėvams. Ir tada būtų aišku, kiek ir tėvai turi prisidėti, bet ten vadovėliai, ugdymo priemonės, mokytojų įsitraukimas be abejo dalį finansinių kaštų pareikalaus, bet iš kitos pusės nebūtų viskas paliekama vien tėvų kišeniai, nes tėvai už savo vaikų švietimą sumokėdami mokesčius jau skiria savo lėšas. Tai natūralu, kad tą mes turime gerbti ir ugdymo įvairovės labui tą mes turim padaryti. Taip, tai tema labai yra įdomi ir labai nauja, ypatingai mūsų laidoje, bet laikas jau atėjo į pabaigą ir labai tik galiu pasidžiaugti, kad Lietuvoje randasi ne tik daug ir įvairaus profilio mokyklų ir privačių mokyklų, bet taip pat kalbame ir apie ugdymo formų įvairovę. Tai priminsiu, kad šiandien apie mokymo namuose Lietuvoje įteisinimą kalbėjome su Seimo nariu Gintaru Steponavičiumi ir ugdymo šeimoje entuziastė viešosios įstaigos Meda Project steigėja Eglė Veršinienė. Laidą vedžiau aš, Marija Višniauskaitė, na, o visų žinių radio laidų galite klausytis portale žiniųradijas.lt. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos laisvosios rinkos institutas.